Mm. Patikrinsim Aha, profilį. pasižiūrim, ar jau yra. Nu, jau žinok, turim. Ai, kaip faina. Aš dar susirasiu. Na, Jo, ir aš to pačiu iškart pasidalinsiu pas save. aha, aha, matau jau pas mane tasai. Aha, kaip gerai. Mhm. Tai ką, važiuojam tada? Tai ką, važiuojam. Aha. Nu ką, labas, Žaneta. Labas, labas, neseniai matėmės, smagu. Jo, bet kaip malonu tave iš tikrųjų matyti pas save. Jo. Man irgi, čia iš vis dar neseniai Levandų soduose buvom, tai toks atrodo, kaip ir nebuvom išsiskyrę, žinai. Aha, jo, bet buvo tave tikrai smagu pamatyti pirmą kartą po tiek metų. Nesimatymą. Jo. Gerai. Tai va, šiandien mes su Žaneta kalbamės apie kritikos ir apsisprendimo baimę, apie baimės, apie kritikos ir apsisprendimo pasekmių baimės. Kas tai yra, kodėl mes bijom, aš noriu paklausti Žanetos, nes jinai yra Perkurk save knygos autorė, lektorė, intuityvioji mentorė. Jo, aš irgi turiu visur, kur keliauju šią knygą. Gal tu norėtum pati prisistatyti? Nu, kad jau ir kaip ir pasakėjai, taip, tiesiog mano veikla yra susijusi su tuo kodiniu pavadinimu perkurk save, ar ne? Nes kada, kaip sakoma, perkuri save, kitaip sakant, perkuri savo minčių kryptį, savo tą energiją natūraliai persikeiti ir tada pagal tą naująją save, kaip sakoma, naująją savo versiją, apie ką šią knygą rašau, mes jau pritraukiam visiškai kitas aplinkybės, kitus žmonės į savo gyvenimą, kitas situacijas, žodžiu, viskas kardinaliai keičiasi. Nes viskas visako pradžia nuo vidaus, nuo savęs. Jeigu žmonės bando išorę keisti, kitą pakeisti, o ne save ar ne, arba ten daryti kažkokius tai savęs, nežinau, laužimo, drastiškas priemonės imtis fizinė prasme ar ne ten kažką, tai žodžiu, tai yra ne tas kelias, ne iš tos pusės einama. Tai va, tai mano žinutė būtent apie tai ir jo labiau, kad tu pati irgi puikiausiai tos dalykus supranti, nes pačios keli lygiai taip pat buvo tos transformacijos per savo vidinius patyrimus ir tada keičiasi išorė. Tai mano tas jau pavadinimas perkurk save ir viskas apie tai, paprastai ir trumpai kalbant. Jo, aš noriu, Žaneta, irgi paantrinti, kad jeigu bandai keisti aplinką, tu visada grįžti tą užburtą ratą, kad tau nesiseka ir nesiseka. Ir kai pradedi žiūrėti į savo vidų, kas yra, kai pradedi gaudyti tuos visus tarakonus, negaudyti, tiesiog juos pamatyti, ar ne? Tai viskas pradeda keistis. Aišku, žinai, ne visada lengva pačiam pamatyti, nes esi pripratęs prie tų savo tarakonų, jie tokie jaukus ir savi, žinai, kad tau atrodo, kad čia norma, kad čia viskas gerai. Kai iš tiesų, kai leidi savo truputėlį staptelėti arba įsileidi kitokį matymą kito žmogaus, neneigdamas iš karto, ai čia nesąmonė, ai čia ne apie mane, žinai, visi kiti dalykai, tai va tada jau gali, kaip sakoma, iš tiesų atsižvelgti į save, pasižiūrėti į save ir priimti galbūt kitokius sprendimus. O tam taip pat reikia ir laiko, ir pasiryžimo, ir noro be abejo. Jo. Aš irgi naudojau tavo knygą ir iš tikrųjų jinai veikia. Jeigu darai, viskas veikia. Jo, ir man pavyko perkurti save sėkmingai, aš manau. Jo, džiaugiuosi labai. Oi, kaip aš džiaugiuosi, net neįsivaizduoju. Jo, veikia, tarsi antras gyvenimas, žinai, prasidėjo kitoks visiškai. Jo, tai va. Tai kaip apie tas baimės, Žaneta? Apie kritikos baimę. Kodėl mes bijom, kad mes būsim sukritikuoti ir kodėl mums yra taip svarbu būti nekritikuojamiems? Baimė tema, sakykime, yra labai labai plati, nes tai net ne viena problema, jeigu taip galėtume įvardinti, ar ne, net ne viena programa ir, žodžiu, tai yra visa kombinacija įvairių dalykų. Kaip sakė, mes iš įpročio mastom kažką tai kryptingai ir jau susikuria, kaip aš vadinu, pagreičiai. Pagreičiai arba tie tokie šleifai, žodžiu, šitų minčių. Ir pagreitis to įpročio mąstyti negatyviai apie kažką, ar ne, sakykime, konkrečiai gal apie tą pačią kritiką, ką dabar sakai, tai reiškia, kad tavo mintis yra
kaip sakau, į minuso pusę, negatyviai, vietoj to, kad tu mąstytum apie tai, kas yra gerai. Ar ne? Tu, sakykime, žiūrint kokia situacija, dėl ko mes bijom tos kritikos. Tarkim, išeiti į viešumą, ne? Skyrybos arba saviugda, vat santykiai, blogi santykiai. Ir mes tiesiog, aš kadangi žiūriu iš santykių pusės, nes tai aš esu apie tai, apie tos toksiškus, sudėtingus, destruktyvius santykius. Jo. Ir aš daugiausiai žiūriu į tą pusę. Nu, tai čia lygiai tas pats, ar ne? Čia beje yra susiję, sakyčiau, tiesiogiai su trūkumu meilės. Ir mes labai dažnai tą meilę, kaip šaltinį, iš kurio tarsi ta meilė į mane turėtų ateiti, susikuriam kažkokį tai, žmogus, sakykim, šiuo atveju, ar ne? Ir užsidedam tokią iliuziją, kad iš šito žmogaus ar kažkokio kito turi ateiti man meilė. Ir jeigu jau aš jaučiu kažką kito, o ne meilę, tai vadinasi viskas jau blogai. Ar ne? Bet iš tiesų tai meilės šaltinis yra vienas vienintelis ir bendras visiems. Manau, tavo auditorija tai taip pat puikiai supranta, nes yra tas tikrasis šaltinis meilės, sakykime, ar ne, kurį į save įsileidus, tada tu ištransliuoji tą meilę į kitus ir tada tu, sakykime, jau per meilės filtrus matai savo situacijas, aplinkybės, žmonės, visą ką, kas tai būtų. Jeigu matai kažką mažiau negu meilė, reiškia, pas tave filtras yra užkištas. Reiškia, tu realiai neįsileidi tas meilės ir dėl to išsitransliuoja tau į išorę kaip kažkas tokio negatyvaus. Ir aišku, kai mūsų lūkesčiai yra kažko tai uždėti, kai mes jau vieną, kitą, trečią kartą ar ne patyrėm kažką ir jau įsivaizduojam, kad viskas visada taip jau ir yra, sakykime, tas žmogus visada va toks, štampą tokį aukštą ant jo, ir mes nuolat to lūkesčių prisitraukinėjam. Nes jeigu aš tikiu tuo, tai aš tai ir manifestuoju, kaip sakoma, pritraukiu, ar ne? Tai va, tikiu, kad jisai blogas, arba kad jis visada su manim taip elgiasi, tai ir turiu tą rezultatą. Tai va, iš tos pusės žiūrint, mes tiesiog klaidingai suvokiam šaltinį, iš kurio turėtų ateiti tas, ar tai palaikymas, ar tai meilė, žodžiu, čia žiūrint, kam ko reikia ir kas su kuo asocijuoja, ar ne. Ir kada tu iš tiesų savo tvirtybėje atsirandi, tikrajam meilės šaltinėje, kaip sakant, nelūkestyje iš kažkur kitur prisigraibyti nuotrupų tos meilės. Nežinai, kas gaunasi, kad vietoj to, kad tu tiesiai iš šaltinio, tu tarsi suprojektuoji į žmogų ir tarsi dabar ta meilė turėtų ateiti kaip trikampių tokio, ne? Netiesiogiai, bet jo, tarsi per jį pas tave turi ateiti. Tai visiškai klaidingas, iškreiptas, sakykime, ar ne, tas modelis pats ir suvokimas. Vadinasi, man pirmiausia iš savęs. O kai aš iš savęs jaučiu tą, tai aišku, aš ir save myliu, ko dažniausiai trūksta tom moterim, kurios yra, kaip tu įvardini, tose destruktyviuose kažkokiuose sunkiuose santykiuose, ar ne, nelaiminguose. Ir, čia aišku, daug yra visokių tokių linijų, kurias galima būtų apkalbėti. Bet galbūt kažkokie tai tikslingi dalykai tau konkrečiai įdomus būtų, kad man, kaip sakant, apie viską ir apie daug. Jo, mane tai labiausiai domina, kad moteris būna prisirišusios ir ieškodamas meilės kitų ir daro viską, kad kitam būtų geriau, noriu būti gera, kitas bus laimingas ir aš būsiu laiminga ir jos bijo būti sukritikuotos. Ir kai jos tiesiog pavargsta, nebeturi jėgų arba jau pastebi, kad čia kažkas yra negerai ir jos pradeda strigti ir jos tada galvoja, nesugebu išlaikyti šeimos, nesugebu išlaikyti santykių, turiu namą, turiu mašiną, turiu gražius vaikus, viskas kaip yra gerai, bet jeigu aš priimsiu sprendimą, kuris, mane baugina, pavyzdžiui, kad ir skyrybos. Ir mane kritikuos vyras, mane kritikuos draugai, šeima, aš pati save kritikuosiu. Va ta baimė kritikai. Tai čia kaip ir bet kokia kita baimė, ar ne? Tai yra susiję tiesiogiai su tuo, kad jeigu aš noriu vieno, pavyzdžiui, šiuo atveju laimingų santykių kažkokiu, ar ne, o aš mąstau visiškai priešingą kryptimį.
priešingas galas, kaip sakoma, šitos laimės, ar ne? Ir tarsi savo įrodinėju, kodėl va to norėti yra blogai. Tarkim, ten atskirai kažkaip gyventi ar ne, lengvume, be kažkokių ten nuolatos, nežinau, atakų ar fizinio, ar psichologinio, ar dar kas nors, žiūrint, kas ten per santykis ar ne. Tai vat ir savo įrodinėju, tarsi kodėl, ieškau priežasčių, kodėl negaliu savo padaryti šitą sprendimą, ar ne, kodėl negaliu savo šitos laimės suteikti. Kodėl to norėti man yra blogai. Neva nukentėjęs kažkas, ten gal vaikai, ten dėl vaikų gyvenu, žinai, ten dar dėl kažko, dėl turtų tų pačių, nes nu kas, jeigu ten, sakykime, vyro ar ne, o dažniausiai taip ir būna, kad tos, kurios save visiškai paleidžia ir, kaip sakoma, aukoja save vardan kitų, visiškai apleisdamos save, tai pasidaro, nu, išsekusios, energetiškai ir, aišku, finansiškai lygiai taip pat ir, nu, visom prasmėm tiesiog akivaizdu, kad nesugebančios užsikrauti pačios, tiesiogiai, kaip sakau, iš šaltinio. Ir jeigu va tas šaltinis, į kurį dabar įsivaizduoja, tas vienintelis mano šaltinis, dar ten, sakykime, ir finansų, ir ten kažkokio tai ale saugumo ar dar kažko, tai ar ne, ir dabar aš tą šaltinį prarandu. Tai vat ir nesuvokia, kad, kaip sakant, tą kištuką reikėtų kitur kišti. Va čia atsiranda ta kita baimė, kur aš minėjau poste apie tai, kad sprendimų priėmimo ir pasekmių. Kas bus, jeigu bus kitaip, kaip aš gyvensiu, kaip man seksis, taip toliau ir panašiai. Nu taip, pat įsijungia ateities, sakykime, dar ar ne, galbūt tą baimę, galim gal ir taip įvardinti, tas neužtikrintumas. Be abejo, tai tiesiogiai susijęs su tuo, ką galėtume įvardinti pasitikėjimo savimi stoka. Ar ne, nes toksiškose santykiuose tas manipuliatorius, sakykime, ar ne, jeigu galim jį tai pavadinti, geba labai sėkmingai tau įteikti, kad tu esi nieko verta. Ir kai tu tuo patiki, natūralu, kad nu, tu toje, kaip sakoma, programoje, tame įsitikinime ir gyveni. Nu taip, taigi aš nieko pati negaliu. Aš vadinu. Ir bijau. Nes neturėsiu atramos, kas gali. Tai va, tai žodžiu, bet kuriuo atveju sugrįžimas yra kas? Į save, į savo galią, į savo tvirtybę, į savo pasitikėjimą savimi. Ar ne, nu ką labai dažnai ten įvardina meilę savo ir taip toliau, bet čia ir toks, sakyčiau, per daug abstraktus dalykas ir dažnai, nu, truputėlį netgi marketingas jau su tuo daromas. Per daug toks išeskaluotas dalykas. Jo, tai va, tiesiog susigrąžinti savo galę savo, kai aš sakau, ar ne, tai yra susigrąžinti savo tikėjimą savimi. Pasitikėjimas savimi ir gebėjimu to priimti sprendimą, nes šitos moterys jos tiesiog yra išmokytos nepriimti sprendimų, nes ką jos bedarytų, vis tiek būtų blogai. Kokį sprendimą be priimtų, nu galbūt yra kažkokia ten siauras sritis ar ne, kur, sakykime, tas vyras nesikišdavo ar nesikiša. Leidžia jai, sakykime, ten tos sprendimus priiminėti. Gerai, nuo šitos dalies platink galimybę savo sprendimų priėmimo. Mane visą laiką ten, žinai, šokinėti aplinkui ir tik tai pagal tai, ką užduos dūdelė, žinai, pagrindinio to manipuliatoriaus. Ir dar aišku, jeigu ir padarai, atrodo viską darysi ten jau maksimaliai gerai ir tobulai, tai vis tiek ras prie ko prikipti. Ir čia dažnai irgi, ką be, kaip sakau, iš kailio gali nertis ten ar ne, ką bedarytum, vis tiek, net jeigu ir padarai taip, kaip prašė, vis tiek bus atsiras dar kažkas, tai kas negerai. Šitą dalyką dabar irgi net ir savo patirtyse galiu atpažinti tam tikrose momentuose, kur irgi buvau užstrigus šitam nutikėjime tokiam, ar ne? Kad aišku, čia yra tas geros mergaitės vadinamas sindromas, ar ne, nori būti gera visiems, nori ištraukti pagalbą kažkokią, ar ne, nes tarsi tas žmogus pradžioj galbūt atrodo kažkoks nelaimingesnis už tave ir dabar tu labai stengiasi padaryti laimingu. Na, visokių tokių dalykų. Ir va tas ir įsivaizduoja, kad ta laimė yra kaip kažkoks, va, kaip sakau, išorinį pokytį padarysi, tu ten, žinai, iš serijos svorį numesi, pavyzdžiui, ar ne, jeigu ir numesi svorį, tau sakys, žiūrėk, plaukus persidažysi plaukus, tau sakys, žiūrėk, jau ten pasikeis gal ir kažką dar ten, žinai, kur nors, žodžiu, niekada nebus pabaigos.
Jo, ir nespėja lakstyti paskui kitų norus. Jo, tai va, tai yra, kai save paleidi save ir pradedi gyventi kito gyvenimą, o ne savo. O kaip nebijoti paleistis? Kaip išdrįsti paleisti save? Kaip Čia, ką aš pasakysiu, kada mes esame įnirę į labai kažkokius tai gilius tokius dalykus, tai čia vienam praktiškai išsikapanoti yra be šansų. Gal ir labai nesmagiai kažkam tai skambės, bet ne veltui yra bendruomenės kūriamos, ne veltui yra kažkokie susibūrimai ar ne tų pačių moterų, mentoriai ne veltui yra lygiai taip pat. Todėl, kad vienam tiesiog neišeina, kaip aš sakau, jeigu mes įsivaizduojam, kad aš galiu pati viską, tai čia aišku, pirmiausia, šitos moteris tikrai šitos programos neturėtų turėti, nes jos nieko negali, jos yra priešingai išmokytos, kad tu negali, ar ne? Tai dažniausiai jos tos neturi, turi nebent tos, kurios pradeda eiti dvasiniu keliu. Tai va tada užsiaugina tą savo dvasinį ego ir įsivaizduoja, kad aš jau viską pati galiu, arba ten kažkas tai mane, nežinau, ištrauks. Kai iš tikrųjų, kaip aš sakau, mes ne Münchhauseniai, kad save iš duobės išsitrauktume kažkaip už pakarpos, ne iš liūno kažkokią. Reikalinga yra iš šono pagalba, ranka ištiesta, kurią reikėtų drąsiai įsikibti, nes priešingų atveju tu toliau į tą liūną, kaip sakoma, nersi gilyn. Tai va, tai čia pradžia ieškoti, ar ne? Rasti savo laiko, noro, suvokti visų pirma, kad čia absurdas taip gyventi toliau. Nes šitie santykiai tikrai nepasidarys laimingesni, jeigu nieko nekeisti. Beprotybė, beprasmybė. Vadinasi, turi ieškoti pokyčio ir tada ieškoti, kaip sakau, tos pagalbos rankos ar tos kažkokios bendruomenės, kur galima, po truputėlį skleistis joje. Tai mano, sakykime, pasiūlymas ir rekomendacija tik tai tokia. Nieko nematau. Jo, Žaneta, tu tikrai teisingai sakai, mano irgi patirtis rodo, kad su tais, kai tu gyveni, turi tarptų tarakonų savo, ar ne? Tu pats tampi, net negali pasakyti tarakonų, bet tu turi tą mąstymą. Ir kaip tau pakeisti mąstymą, jeigu tu mąstai lygiai taip pat, tai turi kažkas iš šono tau pasakyti, ei. Arba jau tu pats turi ieškoti kabliukų, kodėl pas mane yra taip, o pas kitų galbūt yra kitaip. Kodėl aš kenčiu, kodėl man sunku. Ir pasižiūrėti, galų gale paskaičiuoti, kiek tų laimingų dienų aš turiu per savaitę. Ir kas yra normalu, kas yra nenormalu. Kiek aš turiu, jeigu aš esu per savaitę nelaiminga 5 dienas. Arba per mėnesį, aš turiu, pavyzdžiui, nekalbadienių 3 savaitės per mėnesį. Ir tik savaitę kalbadienių per mėnesį, tai kas yra negerai, taip nebūna. Bet ieškoti tų tokių pliusiukų ir minusiukų, kad atsverti, kad pamatyti su akim. O po to jau po to reikalingi yra mentoriai. Taip, todėl, kad, aišku, visų pirma, kol nėra tos pačios, sakykime, suvokimo, savistabos ar ne tų dalykų, tai mes iš vis tada nieko nepakeičiam. Dar kai jau ateina suvokimas, kad tu gali, tai va čia po truputėlį jau yra savo galios savo susigrąžinimas. Savęs savo, kaip sakom, ar ne? Susitelkimas į save, ne tik tai kitų poreikius, ten, sakykime, ar tai vyro, ar vaiko, ar dar kažkieno ten. Bet ir dažniausiai beje šitos moteris, kurios užsisuka, kaip sakau, pleaserių, arba ten, žinai, kad kitiem patiktų. Tenkintojų jau, tai atsiranda labai daug aplinkoje. Ir šitam reikia kažkokios tai pagalbos, ir šitam reikia, ir dar šitam reikia, žodžiu, ten atsiranda vėl manifestuojas, kaip sakau, šitą tavo energiją išoriai per daugybę skirtingų vietų. Tai mes šitą nenori turim pakeisti. Ir beje, tas pabėgimas, netgi jeigu šautų į galvą tokiai moteriai, sakykime, užtrenkti duris, pabėgti ar ne, jinai vis tiek su savim nešasi save. Ir tada po to jinai lygiai taip pat vėl ten užsigraužtų, vėl taip pat liktų tose savo abejonėse, kad aš be reikalo tai pasilgiu ir vos grįžtų atgal ten į vos ne ant kelių atsiprašinėdama pati. Iki to lygio. Bet taip dažniausiai statistiškai taip ir būna. Aš žiūrėjau statistiką. Visai neseniai pasižiūrėjau apie moterų krizių centrus, taip toliau ir panašiai, kai jau ten eina labai jau
labai stipriai visą kitą, jos tiesiog grįžta. Nu tai va, išmoktas tas, žinai, būti auka. Modelis, išmoktas modelis, jo. Jo, būtent. Ir tos baimės labai stabdo. Nu, natūralu, kad, bet sakau, baimė, čia nereikia iš to daryti monstrą, nes mes labai dažnai dabar girdim, oi, baimė, čia, žinai, kažką turi išsirauti, tas baimės, nieko panašaus. Čia yra vėl eiliniai paistalai, eiliniai kažkokie prisigalvojimai, tada dar labiau bijom. Tai bet kas, kaip sakau, kas tai yra, mes turim tik tai dvi kryptis minčių, teigiamas, neigiamas, viskas. Mums tik tiek tai reikia žinoti. Mums tik tiek tai reikia žinoti, suvokti ir tuo naudotis. Jeigu mano mintys, sakykime, ir mano, aišku, su mintim susijusi būsena yra nors kažkiek teigiama kryptimi einanti, reiškia, aš einu teisingai. Jeigu priešingai, einu neteisingai. Tai baimė yra tiesiog labai stipriai sukurtas, tas, sakau, pagreitis mąstyti negatyviai. Tai va, tai rezultatas to yra baimė galiausiai. Nes aš iki tol nepriiminėjau kažkokių savo palankesnių sprendimų, kas vis kūrė ir kūrė daugiau to negatyvumo mano gyvenime, arba to, sakykime, tų minčių, kad kol galiausiai ateina tas maždaug, nu, be šansų viskas, jau aš taip ir nugyvensiu maždaug, ar ten tokia karma, žinai, mano, ir atkentėti jau dabar turi visą gyvenimą. Nu, žodžiu, ateina visiškai ne į tą pusę, kaip sakoma, kada mes savo mintis pasukam, visiškai neteisingas ir gyvenimo modelis toliau yra. Ir beje, tą patį modelį, ką moteris bent jau galėtų susivokti pagaliau, jį tą patį perduoti ir savo vaikams. Jeigu jie nieko nepakeičia, vaikai taigi mato, kas vyksta, vaikai taigi jaučia, kas vyksta. Ir jeigu mes šito dalyko ryžtingai, kaip sakau, nepadarom sprendimo pakeisti, padaryti kitaip, tai natūralu, kad mes liekam ir dar tą patį štampą perduodam palikimu savo vaikams. Nes jie kitokio gyvenimo nematė. Jie irgi galvoja, kad tai norma. Jo, už tai ir sakoma, kad vaikai mokosi iš tėvų. Ne iš žodžių, bet iš poelgių. Taip, pavyzdys. Va čia grinai, va, tai ką tu sakai. Tai va, tai ar verta, tai sakau savo tiesiog, ar ne, susivokus tose dalykuose, priimti tiesiog aišku suvokimą, tai ar tu dar nori taip gyventi, ar tu dar nori ruošinti save ir savo vaikus. Ir tau vis dar taip patogu tame siaubingai nekomfortiškam komforte, kabutėse. Nes aišku, tu tą komfortą susikūrei, nu tai va, tau dabar patogu, tau nereiks nieko daryti, nes pinigai, tarkim, jeigu pavyzdys ar ne, čia šiuo atveju būtų tas nevasaugumas įsivaizduojamas nereikės pačiai rūpintis. Bet visada galima pradėti. Ir visada naudinga pradėti. Ir verta visada pradėti. Ir netgi, jeigu dar yra toks, tai, sakykime, bet kokiai čia netgi netoksiškose santykiuose, bet kokiai, ar ne, bet kokiam santykyje, nenusivažiuoti, kaip sakoma, iki to lygio, kad esu priklausoma tik nuo sau. Laikas, energija, džiaugsmai ir taip toliau turi būti sau. Ir tai joks ne egoizmas, absoliučiai joks ne egoizmas. Bet čia tu priešingai kalbi, praktiškai kaip žmonės girdi iš išorės aplinkoje, kad jeigu tu žiūri tik savęs ir sau, tai vadinasi, tu esi egoistas. Taip, kadangi aš dirbu su šita auditorija, kurie eina dvasiniu keliu ir ten yra beprotiškai nesąmoningų programų prifarširuotos jų galvelės, tai man labai žinomi tie niuansai, sakykime, kurie klaidingai yra interpretuoti, galbūt net ir iš tų pačių šventraščių ar dar kažko tai, ir paskui įsivaizduojama, kad tai yra tiesa, o dar kiti nesuvokdami tikros tos gelmės tų dalykų dar eskaluoja, aišku, tos pačius dalykus ir apie santykį, ir apie pinigus, kadangi mano būtent gausos sąmonė yra ta kryptis, sakykime, ar ne, pagrindinė. Bet gausa mes suvokiam net ir santykyje, ji taip pat yra svarbi, reikalinga, ar ne, ir čia gausa tai nėra tik tai pinigai, ką aš noriu pasakyti, ar ne, bet pinigai, aišku, būtinai dalis to taip pat. Tai va, tai čia turi savo priimti, aišku, tokį suvokimą, kad tu esi tu, kaip ir kiekvienas, ir įsivaizduok pat filmą, jeigu kiekvienas mes būtume laimingi patys su savimi, tik tai savęs, sakykime, ar ne, savo gerą savijautą, sakykime, besirūpinantis. Tai ar būtų nelaimingų žmonių?
Nebūtų. Nu, tai visi savaime būtų laimingi, ar ne? Ir va čia yra tas iškreiptas suvokimas, kad aš negaliu būti laiminga, turiu padaryti kažką kitą laimingo. Ne, kai tu būsi laiminga, patikėk, tada ir kiti bus laimingi. Būtent nuo mūsų prasideda viskas ir mumis viskas baigėsi. Jo, jo, nes nuo mūsų laimės mokosi ir kiti, mokos vaikai, mokos vyrai, broliai ir visa kita ima pavyzdį norom ar nenorom, bet taip yra. Kiekvienas mes žiūrime tą žmogų, kuris yra laimingesnis už mumis. Ir mes galvom, kaip jisai yra laimingas, ką jis daro, kad jisai yra laimingas. Ir mes mokomės. Jeigu mūsų atviros akys ir širdis atviros, ar ne? Atmerktos akys ir širdis atviros. Tai mes tai taip ir darom. Mes turim vis dėlto tą įgimtą, aš manau, instinktą būti laimingi. Nes tai yra natūralu. Tai yra tai, kas mes iš tiesų esame. Mes esame, sakykime, net ir tose pačiose dvasinėse ar ne kontekstuose mes girdim, kad mes atėjome čia džiaugsmui, meilį ir taip toliau. Nu, tai palauk, vadinasi, tikrai ne kančiai, ne skausmui, ne vargui, ne trūkumui, ne panašiems dalykams, ar ne? Tai jeigu mano aplinkoje manifestuojasi kaip tik tie, kaip sakau, priešingi arba minusiniai dalykai, tai faktas, kad aš gyvenu visiškai ne pagal visus dėsnius ir taip toliau. Vadinasi, čia nieko bendro su tuo dvasingumu neturi. Aukojimasis kažkoks tai. Čia vėlgi iškreipta programa yra. Aukotis dėl kito. Čia netgi visokiose religinėse programose dažnai būna irgi tokie dalykai, ar ne, tas kančios iškeltas visą laiką ant pjedestalo, ten sakykime, ar ne, kad ir tas Jėzaus nukryžiavimas, kai iš tikrųjų tai buvo tik tai, sakykime, akimirka lyginant su visu jo gyvenimu ir to indėliu, ką jisai darė, kokią žinią nešė žmonijai. Ne, užsikabinam už to vieno nesąmoningo kažkokią tai aspektą ir išeskaluojam tiek, kad jau padarom tai visos religijos pagrindinių dalykų kažkokį. Tai ir visi dabar šitoj kančioj gyvenkim, nes tai yra teisinga, nes tada tau bus rojus. Absurdų, absurdų, absurdas. Tikrai ne to Jėzus mokė. Tai vadinasi, visiškai iškreiptai tas padėti pagrindai, sakykime, mąstymo, jie trukdo ir toliau dėliotis gyvenimą laimingai. Ir tada gyveni toj programai ir, kankiniesi. Okei, jeigu jau pasirinkai, kaip sakoma, šitą kelią, bet vėlgi klausimas, ar tikrai tu to nori. Ir priėmus kitokį sprendimą, kitokį suvokimą įsileidus, tu jau gali pakeisti. Tikrai kiekviena gali tai padaryti. Absoliučiai kiekviena. Nesakau, kad abrakadabra iškart, dėl to ir sakau, reikalingos bendruomenės, palaikymas, motyvacija, visi kiti dalykai, kol pagaliau tu viduje atrasi savo vidinę stiprybę ir galėsi toliau kitas motyvuoti ir kitom padėti. Ir tai būtų patys gražiausi dalykai, kurių linkiu kiekvienai moteriai, kuri užstrigusi tose, sakykime, sunkiuose kažkokiuose santykiuose. Jo, aš irgi galiu tau, Žaneta, tik pritarti, kad mes visos galim būti stiprios ir gyventi gyvenimą tokią, kokią mes norim, nekančioj, ir rodyti pavyzdį savo vaikams. Čia ne tik apie moteris, čia ir apie vyrus, bendrai paėmus, apie visus žmonės. Ir kai mes pagalvojom, ką mes renkamės, kad Žaneta šneka jinai apie gausos sąmonę ir trūkumo sąmonę, apie gausą ir trūkumą, ką mes renkamės. Aš irgi užduodu savo klausimą situacijose, kuriuose kartais aš pasiklystu, ar ne? Tai ką aš renkuosi gausą, ar aš renkuosi trūkumą? Pliusą ir minusą, ir man viskas aišku, kur aš noriu tai gausiai. Aš noriu tai gerai man, ir mano vaikam, ir mano aplinkai. Nes toksiniai santykiai ir viskas, kas juose vyksta, savigrauža, kaltė, taip toliau ir panašiai, tai yra trūkumo sąmonė. Taip, būtent. Viskas, kas susijęs su bloga savijauta, sakykime, ar ne, tai yra tiesioginis parodymas, kad aš nukrypau nuo savo tikrosios savasties, nuo savo tikrosios krypties, nuo to džiaugsmo, sakykime, šaltinio, nuo vedimo, ar ten kaip mes beįvardintume. Tai tai yra labai lengva pasitikrinti. Kiekviena mintis, kuri ateina į galvą, gali būti pasverta. Ar aš su ja gerai jaučiuosi, ar negerai jaučiuosi. Ir jeigu negerai jaučiuosi, vadinasi,
tai, ką galvoju aš ir tai, ką galvoja mano, vadinkime, aukštesnioji sąmonė, nesutampa. Bet labai paprastas pasitikrinimas, beje, cituojant praktiškai knygą Perkurk save. Jo. Ir tai labai gerai parodo, kad aš turiu vidinį konfliktą. Iš ten atsiranda visi tie vidiniai konfliktai ir pasipriešinimai. Nes mūsų aukštesnioji sąmonė taigi nori, kad mums būtų gerai. Jinai iš esmės jau yra gerai. Tik tai vat mes čia su protu susikuriam, prisigalvodami visokių įsitikinimų, įtikėdami į kažkokius dalykus, mes sukuriame tą pasipriešinimą. Ir kuo labiau pagal tuos įsitikinimus, kaip dėžutės, keturkampius tokius mes turim įtilpti, turim įgyventi visą gyvenimą, arba kuo daugiau jų tų dėžučių mes turim ir turim įtikti, tuo mums yra sudėtingiau. Jo, ir dar aišku, tos dėžutės yra ne mūsų, o tos dėžutės yra, kaip sakoma, primestos iš aplinkos, nes va čia religija sukūrė tokią man dėžutę ir aš dabar bandau ją įsisprausti, knygas kažkokias paskaičiau, jau dabar pagal knygas bandau save įsprausti kažkokį tai rėmą, dar kažkokių mokymų pasiklausau dabar ir pagal mokymus, o dar nedaug dievę jau visiškai susipainioju, kas labai dažnai ir būna, todėl kad skirtingi informaciniai šaltiniai savai pateikia ir protas visiškai tada pasimeta, tai kaip teisingai. Tai ar čia aukotis ar nesiaukoti, tai kaip čia teisingai iš serijos? Jo, man irgi tas buvo, gerai atsimenu, kiek tų tiesų ir visas tiesas ir visi įrodinėjai tas savo tiesas tokias, kokios yra. Nu, kas čia dabar yra? Kur ta tiesa, kur būtų absoliuti, unikali, nu, jinai nesipjautų ne su nieko, nes kai susitinka, aš ką pastebėjau per knygų skaitimą ir tuos seminarus ar ką, tos tiesos kažneko, taip vadinat. Ir va taip jos, pradeda muštis tarp savęs, įrodinėti, aš teisus, tu neteis, šita tiesa teisi, o ta tiesa neteisi, kur tai. Todėl, kad turim kiekvieną savo vidinę tiesą. Ir va, kol jos neatrandam, ką aš ir vadinu intuityvumu arba intuicija, sakykime, ar ne, tuo vidiniu vedliu, ką realiai knygoje vadinu vidinis vedlys, ar ne tas. Tai va, kol šito neatrandam savyje, tai va dėl to ir blaškomės tarp kitų nuomonių, kitų kažkokių tai pasakėlių arba kitų patirčių ar dar kažko, kas tai yra jų realiai. Ir čia dar žmonės nesuvokia dalyko, kad visur yra sąmonės lygmenis. Žiūrint iš kokios sąmonės lygmens tai buvo pateikta ir žiūrint koks sąmonės lygmuo tai savyje įgyvendino. Jeigu aš nedaugau iki šito sąmonės lygmens, man tiesiog tai neveiks. Arba būna, kad aš, sakykime, jeigu jau praaugau kažkokį tai sąmonės lygmenį ir paskaitai ten ką nors ar sužinai kažkokią tai informaciją, tai vėlgi ir pabandysi taikyti, tai vėl gausis tu, kaip sakoma, bandai savo sąmonę vėl suspausti kažkokią tai dėžutę ir vėl nesigauna. Todėl, kad šitie dalykai dar turi irgi, į tuos reikėtų atkreipti dėmesį. Ir todėl, jeigu kažkam dar vis norisi, sakykime taip ar ne, būti toje aukoje, dar vis norisi aukotis, tai čia irgi nėra nei gerai, nei blogai. Jeigu tu su tuo dar vis gerai jautiesi, tai okei, tu ir aukokis. Ir tie galbūt, kurie klausys mūsų ir jie turi tą savo įsivaizdavimą, kad čia aukotis yra gerai, tai gerai, kol tau dar taip atrodo, tu aukokis. Bet aš tau tikrai pažadu, kad ateis ta diena, kai savo sąmonėje šiek tiek pakylėsi save ir suvoksi, kad to daryti nereikia. Kiekvienas už save atsakingas. Tau kito gyvenimo gyventi nereikia. Kažkokiu tai, sakykime, save atiduoti vardan kažko kito tau tikrai nereikia. Ir netgi dvasingumo keliu einant lygiai taip pat, kurie ten, kaip sakau, samarietės visokios gerosios, vardan visų aukojasi, tai irgi yra imprintai. Ką aš vadinu šviesnešio imprintais. Tai yra programos, iš kurių taip pat sveika išsigydyti, išeiti, negyventi jose. Nes visa tai yra sąmonės plėtimas, visa tai yra sąmonėjimo laipteliai, kaip galim galbūt taip įvardinti įprastai. Ir tikrai bus tos dienos, kai jūs patys pradėsit arba pačios pradėsit save kvestionuoti ir neigti tas senasias tiesas, bet tada jūs atsidarot naujumui. Atsidarot naujai informacijai, naujai galimybei, įsileisti naują kažką į savo gyvenimą. Tik tada vyksta pokyčiai. O kol jums gerai taip, kaip yra, vadinasi, jums ir yra gerai. Ir tikrai nenoriu sakyti, kad dabar turit save ten draskyti, plėšyti, ne.
čia žinutė yra toms, kurioms jau gana viso to. Čia ir iki čia. Ir iki jo. Ir O, tada jau turit priimti sprendimą tai pakeisti. Ir be jūsų sprendimo nieks nepakeis. Neateis nei Vilma ten kažką už jūs padarys, nei aš ateisiu, nei ten kas nors apskritai jūsų gyvenimą nepakeis, kol jūs pačios, ar patys nepradėsite to norėti ir sąmoningai link to eiti. O va čia ir yra sprendimo priėmimas. Tai pakeisti. Čia nereikia kažkaip įsivaizduoti labai tą sprendimo priėmimą, kažkokį ten labai drastišką dalyką, ne. Tiesiog nuspręsti gyventi kitaip, kad aš renkuosi kitaip, tiesiog rinktis kitaip, galbūt taip galime įvardinti, ar ne. Tas sprendimo priėmimas yra pasirinkimas. Pasirinkimas kitaip. Tai vat nuo to ir pradėti. Jungtis, nežinau, kad ir Vilma turi savo bendruomenės moterų. Dabar mes einam čia kaip ir per profilį viešai, bet yra ir bendruomenės, kur mes tikrai ir aš rekomenduoju ir Vilma tikiu, kad irgi paliudys, kad be bendruomenės, be palaikymo, sakykime, šitie pokyčiai iš tiesų. Jo, tai aš galiu patvirtinti, Žaneta, iš savo patirčių, jo, bendruomenė yra tikrai labai svarbu pamatyti, kad tu ne viena esi, kad ir kitom yra, kad ir kitos kažką ieško, kad ir mentoriai, tie, kas turi bendruomenės ir kas deda tos postus ir kalba ir padeda, jie iš savo patirčių tai daro ir jie mato tikrai daugiau. Jie mato visus tos vadinamus blokus, visus įpročius, jūsų minčių modulius, jausmų, emocijų sekas. Jie žino. Ir jie žino, kaip iš to išeiti. Ir jie tikrai su atvirom širdim. Ja, ir idealiu atveju yra, kada tai yra neknyginiai dalykai, kad, kažkoks tam, sakykime, psichologas nieko nenori pasakyti ir nieko įžeisti, aišku, bet kaip pavyzdys, kuris tiesiog išmokęs iš knygų tam tikrus dalykus, ar ten kažkokius nevamokslus pabaigęs, bet patirtyje to savoji neturėjęs, tai jis nebus tiek naudingas ir negalės tam tikrų dalykų, sakykime, duoti tau, lyginant su tuo, kuris jau praėjo tą visą kančių kelią. Jo, teorija yra teorija, o praktika, jinai yra praktika. Taip, irgi dar rekomendacija tom, kas ieškoti tų, kurie praėję savimi, ne knygom, kaip sakoma, tik tai paskaitę, ar ne, visus tos pokyčius. Nes tada jie geriausiai žino, kas veikia, kas neveikia, kokios mintis galų gale galvose sukasi ar ne, arba sukdavosi kažkokiom tai situacijom, kaip tai pakeisti, nes jau tai padarė savyje. Žodžiu, visiškai kita pagalba, kitokios kokybės pagalba. Ja. Ir jeigu žmogus jaučiasi, kad bijo, tai vadinasi, jau yra prieitas tas laiptelis. Kuo didesnė baimė, tuo arčiau ateina tas sprendimas, kaip stumia iki to sprendimo priėmimo gyvenimas, aplinkybės, net patys artimiausi žmonės, netgi ir partneris, jisai stumia prie, jeigu žiūrėti iš kitos pusės, iš kitokio truputį matymą, ar ne, tai jau tas pats partneris, jisai stumia tave į tą sprendimo priėmimą. Ir jeigu jau jaučiasi žmogus, kad aš jau kaip uždaryta dėžutė į kampiais, spausta, man nėra ko kvėpuoti, tai jau čia paskutiniai dalykai, kurie jau atsitinka, kad labą dieną atsibus, reikia sprendimo, reikia priimti sprendimą, galbūt kurį tu bijai priimti sprendimą, bet tas sprendimas neša visai kitokią kokybę gyvenimą. Žinoma, ten ateina toliau dalykai, bet žingsnis po žingsnio imi ir tvarkaisi ir po to pats supranti, kad tu gali, tu įsigalini. O jeigu mes duodam protui ir mintim kelią, važiuok žalią šviesą, tada jisai prikurs milijonus scenarijų, kad tu net iš lovos negali atsikelt, nes tau pavojinga ir sugrius visas pasaulis. Aišku, nereikia laukti šitų momentų, visada galima, nereikia laukti dugno, kaip sakau, nes dugno nėra, tiesiog nėra. Jeigu mes jau čia ir dabar suvokiam, kad aš taip nebenoriu, viskas, tikrai nebelaukite, jums nereikia laukti, jūs jau čia ir dabar galite suktis į priešingą pusę. Bet kaip šiuo atveju, kaip sakau, Vilmai, duokit ranką ir keliaukit, nes šitas sritis ne mano, tai
Aš galiu bendrais bruožais, nebent ar ne, bet tikrai rekomenduoju Vilmą iš savo pusės. Ir jeigu santykiai byra ir pačios nesuprantat, kaip toliau, tai va, Vilma yra tiesiogiai tas žmogus, kuris gali padėti, jo labiau, kad savose patirtyse, kiek man žinoma, irgi buvo daug viso to, iš kurio pačiai teko išlipti ir ganėtinai irgi skausmingai, sakykime, ar ne, su skausmingais tais vidiniais patyrimais įvairiais. Ir todėl dabar jau žinai tą lengvesnį, paprastesnį, aiškesnį kelią, kaip padėti kitam, kad nereikėtų toj kančioj gyventi. Jo, ir tenai tikrai randasi, galima, turėsit ramybę, jeigu jūs tikrai užsimsit saviugdavot šituo dalyku, keisit savo mintis, dirbsit su protu ir taip toliau ir panašiai. Tai va. Nu ir smagu. O kur tavo grupė, kaip jinai vadinasi? Mano grupė vadinasi Ramybės erdvė su Vilma. Ir ta ramybės erdvė, todėl, kad aš pati jaučiu tą ramybę. Man taip kitaip gera ir įsigalinau save ir noriu padėti kitom moterim. Tikrai, kad suprantu, kad dabar iš šio momento žiūrint į tą laiką, aš suprantu tikrai, kad buvo galima ir anksčiau padaryti tuos sprendimus ir gyventi va dabar, kaip aš gyvenu. Ir kiekviena gali. Tai va. Dėkuoju tom patirtim, nes aš dabar galiu atsistoti ir sakyti, tenai ne taip turi būti, čia mes pačios užsidarom save tokiam kalėjime. Gal tu kažkokį tai projektą dabar rengi, ar ne, ar tiesiog turi kažką gal konkrečiai pasiūlyti? Jo, aš mintyse turiu tų projektų, tiesiog man dabar reikia susidėlioti į vietas ir ką aš noriu tais projektais pasakyti. Jo, bet aš paskelbsiu grupėje ir aš paskelbsiu profilyje ir storius, tai va, užmeskit akį. Ja. Kadangi aš irgi pasidalinau savo profilyje šito mūsų laivų, tai tie žmonės galbūt iš mano profilio, kurie jungiasi ir dabar mato ar matys, beje, sveikinuosi, matau, čia įsijungus turiu telefonę. Aha, ir aš matau, kaip faina. Jeigu kiltų minčių kažkokių noro pasidalinti, klausimų ar panašiai, tai užduokite ir nesvarbu, ar man, ar Vilmai, mes mielai atsakysim po šito mūsų laivo ir kviečiame į savo grupės. Tai Ramybės erdvė su Vilma. Jo, laukiam jūsų labai. Ačiū, Žaneta, tau. Ačiū už pokalbį, ačiū už skirtą laiką, ačiū už tavo žinias, kurias tu perdavai čia mum. Dėkui, buvo malonu visada. Jos labai vertingas. Jos tikrai vertingas. Ir tikrai veikia. Patikrinta. Gerai, dėkui. Iš tavo pusės dar, jeigu kam bus aktualu, galėsiu knygos nuorodą pasidalinti. Jo, pasidalysiu būtinai, nes ta knyga yra labai vertinga ir labai gera. Santykiams ir nesantykiams, tam viskam tinka. Jo, jeigu darysi, tai jo. Jo. Gerai, ačiū tada, Žaneta. Ir ačiū. Reikia. Iki.